Tęsime laidą. Pirmoje kelionėje į užsienį nuo pandemijos pradžios Kinijos lyderis Si Jinpingas susitiko su Rusijos vadovu Vladimiru Putinu. Jie kartu su Centrinės Azijos lyderiais dalyvauja Šanchajaus bendradarbiavimo organizacijos viršūnių susitikime. Ko galima tikėtis iš šių lyderių pokalbio, mes aptarsime su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto direktore Margarita Šešelgyte. Sveiki. Sveiki. Tai kai Ukraina rengia kontrpuolimus, kai Rusijos ištekliai senka, jai reikia draugų, ar gali Rusija tikėtis iš Kinijos to didesnio palaikymo ar didesnės draugystės? Kinija iš tiesų šitoje situacijoje elgiasi labai atsargiai nuo pat pradžių, taip akivaizdžiai neremdama Rusijos, bet palaikydama ją, palaikydama tiek komunikacinėje perspektyvoje, taip pat ir palaikydama užstojant Rusiją santykiuose su vakarais. Šiandieninis vizitas, ko gero, svarbus tiek vienam, tiek kitam lyderiui, tai Putinui svarbus vizitas, kuomet Ukrainoje mūšio lauke susiduriama su pralaimėjimais ir reikia tam tikros tarptautinės paramos. Si Jinpingui svarbus vizitas, todėl, kad vėlgi artėja rinkimai, kurioje jis tikisi nori būti išrinktas trečiai kadencijai ir jam šitas susitikimas yra svarbus pasiunčiant žinę, kad mes formuojame tam tikrą atsvarą vakarams ir formuojame regioninį bendradarbiavimą, skatiname regioninį bendradarbiavimą, kuriame Kinija yra Kinija, ne Rusija, ko gero, to regiono lyderė. Kuo Rusijos ir Kinijos požiūriai į Europą ir į bendradarbiavimą su Europa visgi skiriasi? Tai iš tiesų, ko gero, skiriasi bendrai šitos valstybės, jeigu mes galime kalbėti apie Rusiją kaip silpstančią galią, turinčią tam tikrų pretenzijų, teritorinių pretenzijų kaimynams, pradėjusią karą, valstybę Parija, kuri yra išstumta, izoliuota valstybė. Kinija tuo tarpu yra vis tiek valstybė, kuri yra stabili ir kuri bendradarbiavimo saitų su Europos valstybėm, su vakarų valstybėm nėra nutraukusi, jinai įsitvirtinusi yra tarptautinėje sistemoje ir naudojasi šios sistemos teikiamomis gerybėmis ir nėra pasiruošusi šių gerybių atsisakyti. Todėl jos ir judesiai, jos ėjimai yra labai atsargus, kad viena vertus parodyti tam tikrą paramą Putinui, bet iš kitos pusės nebūti išbrauktai iš tarptautinės sistemos ir palaikyti ryšius su vakarais. Tai nepaisant kritikos vakarams, nepaisant kritikos Jungtiniam Amerikos valstijom ir tam tikrų įtampų, vis dėlto Kinijos ir Rusijos padėtis labai skiriasi. Per ankstesnį lyderių susitikimą dar ir prieš karą Kinijos Rusijos vadovai sakė, kad jų draugystė neturi ribų. Kaip galima apibūdinti, kokie tie jų santykiai apskritai pastaruoju metu buvo, yra ir kaip vystėsi? Iš tiesų, tie santykiai neturi ribų, tai toksai labai, sakyčiau, toks apibrėžimas skambus, bet nebūtinai turi tikrą tą prasme, tikrai to žodžio prasme ir veikiau sakyčiau, tai yra partnerystė iš išskaičiavimo, kai Kinijai reikalinga Rusija dėl tam tikro alternatyvaus požiūrio į vakarus, dėl tam tikrų vertybių, kurios yra alternatyva vakarams kaip jaunesniojo brolio. Rusija, jeigu Kinija reikalinga, kad vėlgi dėl to paties balanso, bet man atrodo, kad yra aiškus suvokimas, kad Kinija tikrai nebus jaunesnysis Rusijos brolis ir todėl yra tam tikras atsargumas bendradarbiaujant su Kinija, nors paskutiniais metais, dar prieš prasidedant karui Ukrainoje, santykiai tarp šitų valstybių stiprėjo įvairiuose formatuose. Ir ekonominiam formate prekybiniai santykiai didėjo, ir energetinių išteklių prekyba, bet taip pat ir karinėme formate bendradarbiavimas, pratybos bendros, kvietimas viena kitos stebėti pratybas. Taip, santykiai stiprėjo, bet jie vėlgi jie yra tokie paremti daugiau politinių išskaičiavimų negu nuoširdumu ir taip galbūt tai yra partnerystė, bet tikrai ne brolystė. Pone Šešelgyte, aptarkime ir kitą temą, čia jau į Švediją nusikelti kviečiu. Premjerė šalies pripažino pralaimėjimą parlamento rinkimuose konkurentams, konservatorių blokui ir pareiškė, kad artimiausiu metu atsistatydins. Kas tokius rezultatus, kurie susiklostė rinkimuose, kurie buvo šiaip jau apylygiai, galiausiai nulėmė?
Na, iš tiesų, man atrodo, kad čia Švedijai atsitiko kaip ir kitoms valstybėms, kad buvo nepakankamai įvertintos įtampos esančios visuomeniai. Mes turime Trumpo išrinkimo rezultatą, mes turime Brexitą. Aišku, čia galbūt rezultatai nėra tokie dramatiški, bet signalizuoja, kad tam tikros dalies visuomenės nuogastavimų, baimių dėl didėjančios migracijos, dėl negebėjimo integruoti migrantus balso ne visiškai išgirdo politikai ir todėl ta visuomenės dalis atsisuko į pakankamai radikalią politinę grupę, kuri ir gavo balsų labai daug ir gavo daug vietų ir tai šiek tiek sukrečia Švedijos politinę sistemą, nes jeigu bus įsiklausoma iš šios grupės politinius reikalavimus, tai migracijos sistema Švedijoje keisis iš esmės. Jis taps viena griežtesnių sistemų Europos Sąjungos valstybių tarpe. Ir kiek tai įtakos ir gali padaryti kitoms valstybėms, nes, kaip sakot, na, tai ir bendras tendencijas parodė susijusias ne tik su pačia Švedija. Tai be abejo, mes galime kalbėti ir apie kitą valstybę, apie Vokietiją, kurioje irgi yra pakankamai tokia dosni imigracijos politika ir jinai nekartą kritikuojama ir šiandien tokiamis sunkmečio sąlygomis ta imigracijos politika gali atsisukti prieš tų šalių visuomenės, nes o tos visuomenės gali atsisukti prieš imigrantus, nes iš tiesų pinigai, kurie skiriami jų socialinio aprūpinimui, na, jie paimami vis dėlto iš valstybės biudžeto. Tai man atrodo, kad ta tendencija yra tikrai ne tik tai Švedijoje, yra ir kitose valstybėse. Ir ko gero, tos valstybės irgi gali pradėti permastyti savo politiką, kas nebūtinai būtų blogai, nes šiandien pagrindinė problema migracijos srityje, pabėgėlių srityje, migracijos srityje Europos Sąjungoje yra, kad valstybės taiko skirtingas politikas ir labai dosni migracijos politika yra kaip pakvietimas judėti ekonominių privalumų ieškantiems žmonėm į Europos Sąjungą ir jie juda ne tik konkrečiai į tą konkrečią šalį, kuri turi tą labai dosnę sistemą, bet juda į įvairias Europos Sąjungos šalis. Tai jeigu Europos Sąjungos valstybės šitą signalą priimtų kaip galimybių langą suderinti savo imigracijos politikas ir padaryti jas panašias, tai galėtų tapti vienu iš sprendimų ribojant nenorimus migrantų srautus į Europos Sąjungą. Ačiū Jums, politologė Margarita Šešelgytė, su kuria aptarėme keletą tarptautinių politinių aktualijų.